Tengo. Šiandien vėl smagiai važiuojasi, daug lygaus kelio, tai dabar jau turiu 18 km taip ramiai važiuojant apie pirmą valandą, tai galvoju, reiks sustoti biškį pasistiprinti ir tuo pačiu užsibaigti su vlogo kelimu. Tai mano laiku pirmą nakties, 29-os pirmą nakties, o jūsų laiku tai bus 28 dieną. Ir 8 vakaro. Viskas suplanuoti. Patogu susiplanuoja, paskui gali savais reikalais užsimti. Bet šiaip gigų nemažai ryja. Dabar perkuosi tokį planą. 15 gigų, 71 tūkstantis, kas yra apie 4 eurai. Jo. Bet man tas 15 gigų greit sukrenta, labai greitai, per kokius 3-4 dienas man sueina jie. Ir dar turiu 15 gigų, kuris kainuoja tik tais 1 eurą, bet ten naktinis tarifas nuo 12 nakties iki 7 ryto. Tai tuo tarifu irgi kartais keliu vlogą, tai gaunasi man žymiai pigiau, kur 1 euras už 15 gigų, kur tarkim 4 eurai už 15 gigų. Tai čia visai nemažai triukšmo. Čia jau kompanija įsisiautėjo. Panelė veikia gerai, krauna man powerbanką. Labai visiems sunku išaiškinti, kur yra ta Lietuva. Niekas nesupranta, nežino, tai tiesiog pasakau Europą. Vienas kitas truputį žino, kas, kur gali maždaug tai būti, bet tai bendrai tai labai sunkiai. Nu va, čia jų tie čipsiukai. Kiaušinis, ryžiai, salotos ir pomidoriukas. Tai šitas patiekalas vadinasi Nasi Goreng, tas, kur kainuoja 12 tūkstančių rupijų, kas yra, ką žinau, 7-8 euro centų. Ir dar gėrimukas kainuos irgi turbūt apie porą tūkstančių, ne 5 tūkstančiai. Tai bendroje sumoje tai gausi truputį virš euro. Padang 7-8. Gal ir pasieksiu šiandien? Nu nežinau, žiūrės kaip su kilimu. Kol kas gerai sekasi, bet paskui prasidės kalniukai. Tolumo ir matosi jie. Išinuosiu vienu ICT, eisiu dar vieną pasimsiu. Atvažiavo tik afūra nuo kelio. Variklis įjungtas, vairuotojas išlipo. Nuėjo, ten atsigulė. Irgi pakrytęs. Irgi pavargęs. Matomai čia gal ilgai negulės, variklį paliko. Gal sunku užkurti jį. Kylu čia tokį nemenką kalniuką. Dar biškį ir paskui leisimės. Dar biškį reikia. Ir jau vanduo baiginėjęs, tai dar čia ir vandens pasipildys, nes blemočkai ant saulutės be vandens liktai tikrai ne kažką. Na, lietuvių, taip, kai ne.
Ah, che c'è la lampada, ma? Žinau, kad pagrindė čionais vyroje islamas ir yra įprasta valgyti su rankomis visą maistą, bet aš dar nepriprantu. Man labai atrodo tokios labai nesanitarinis dalykas, toksai nešvarus dalykas. Aišku, jie nusiplauna tas rankas. Su vandeniu, truputį, apsiplauna, bet vis tiek, nu, nežinau, prie to vaizdo, kaip ten tą maistą makaluoja pirštais ir paskui valgo, nelabai. Bet žiūriu, kad čia buvo biškį griūtis, tai važiuoju, reik stabdyti arklius, riedulių paridėjau ant kelio, kažkas truputį gal palijo ir nušliaužė, arba biškį žemę padrebėjo. Tai čia visko gali būti. Čia jau kalniukų yra. Tai va, reikia neišsilėkti nuo tokių tramplynų, nes paskui gali užsirauti netyčia. Yeah. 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 On me. Yeah. No escaping from my mind, but low key. You know that you one of a kind, wanna show me, baby. The things you feel do with that body, yo. Show up everywhere that I be, yo. All you wanna do is party, yo. I know. You are the type that they warn me about, I am. Yeah. When I'm with you, all the wrong feels are right, I am. Yeah. She the real thing. Nu, privažiavau Painan miestelį, ne pats didžiausias, įsikūręs ant pakrantės realiai, tai nemažai žvejų tokių visokių postelių. Vienas vaikis su ešeriu pravažiavo, atrodo, rankose, bet toks labai lietuviškas ešerys, buvo geras. Dar kažkaip valgyti nenoriu, tai nestoju, tik tais gerti visą laiką norisi, man link padang, tai tiesi. Tiesiai į kliniką. Lema, tuoj pas mane ateis, turiu dink. Lema, galvau, ko man čia taip tą skranduką biškį taip suka, kas yra reta. Paskui pasižiūriu savo gertuvę. Gal kam pelėsio biškį bakterijų. Parūgo biškį mano vandenukas, nors greitai gerėsi, bet kažkas jame čia gal buvo guminukas nuo tų vieno kokteilio. Aš šiaip stengiuosi, ką užsisakau ir išgeriu, vis tiek lieka nemažai ledo, tai aš visą tą ledą supilu į savo gertuvės, tai man atšaldo gėrimą. Ir ten būna čionais kokteiliai populiarus tokiais guminukais apvaliais. Ir čia buvo pora jų. Ir biškį užrūgo. Lemba atrodo nekaip, reikės išsivalyti, išsiplauti. Tai pagėriau to vandens, tai turbūt biškį. Sako, skrandis stabdy karklius. Na šiaip mano skrandis žiauriai patvarus. Tai viskas turėtų būti okei, bet jau šito vandenuko negersiu. Reikės išvalyti normaliai. Anas tai gerai. Jo, anas tai neturi jokių bakterijų. Turim 8-9 kilus, neblogai judasi. Nu, dar pajudėsiu. Nes nu iki padang miesto centro, tai man yra 60 kilų su trupučiu sukilimu, bet nu šiam kilu aš jau nelabai spėsiu, tai manau šiandien dar kokį 20. Ir bandysiu nakvoti prie upės. Čia teka upė, tai gal rasiu kokį švaresnį kampelį. Ir tada rytoj jau atlėksim į padangą. Tai šiandien reikės pasibandyti pasieškoti kažkokio būstelio pernakvoti.
nes kempingų nėra, o miestą nori patirinėti, tai su dviračiu nenori šią ten labai palikinėti, rakinėti, tai geriau kažkur šiaip vidui užrakinti. Tai va, paieškosim. Aš šitoje vietoje irgi pakankamai ekspertas. Vien Balkanuose atsimenu, atvažiuodavom su dviem jūgom, ten naktį 10, gerai jungiam Airbnb, bam bam. 5 minutės, turim chatą. Kartais ilgiau užtrukdavo, bet šiaip tais labai, labai operatyviai. Pavykdavo susirast būstą, tai manau, čia nais padangė, kur 2 milijonai gyventojų tikrai irgi bus pasirinkimo. Uždėjau krautis viską. Atvažiavau į seafood, pagaliau radau normalų, atrodo, seafood. Nors atrodo Indonezija, salų, salų kraštas, ta prasme, čia 17,5 tūkstančio salų yra iš viso skaičiuojama. Indonezija tiek turi. Ir žiūriu seafood, o galvo reikia užstoti pietų kaip tik metas, tai gal kažką užsisakiau, nežinau ką. Ir moteriškės paklausiu, sakau, gal įmanoma tą gertuvę išvalytai. Sako, duok čia, duok čia. Galvoju, juos turėtų geriau išvalyti negu aš, plus gal turi kokios chemijos, nes čia šiaip su vandeniu praskalauti nelabai padėtų, nes jeigu ten įsimedęs kažkoks tai grybelis, tai ten praskalavus nuoja vandenį užpilsi vėl, auks toliau. Dviratį visą laiką stengiuosi palikti ant saulės, kad krautųsi saulės panelė. Tai nes šiaip tai neturiu kažkokių tirpstančių dalykų ir maistų, tai nesvarbu, kad ant saulės, bet paneliai gerai. O turint omeny, kad vis tiek čia užtrunku, kol pavalgau, kol ką, tai gerą pusvalanduką, kartais ir valandą, tai stabilios saulės paneliai valandą laiko yra neblogai. O panašu, kad neprašoviu. Dabar tikėkime, kad čia yra ne aštru ir pavalgysim. Nice. Blemo kaip aštriai padarė. Nesuprantu, sakau, nau pedas, bet vis tiek. Gal pas maistas ir nebūtų aštrus, bet tas... Važiuok tu su savo triperiu. Bet tomatų tas padažas toks aštrus, eina savo lūpos dega, išgėriau jau savo aistį, tai dar iš šito bambolio įsipyliau. Lūpos dega. Daug jiems gal čia neaštru matyt. Na, šitas pavalgymas užtruko daugiau nei valandą, turbūt, eina sau. Jo, mano skrandis gal ir plieninis, bet burna, lūpos, tai labai labai aštriam maistui jautrios, tai paskui net ledo tokį puodą atnešė, sako tau va. Nes jau matė, kad ten jau kosėjų. Bet ryžiai buvo ne aštrus, tai bent ryžių normaliai pavalgiau. Na, gražus slėnis atsivėrė. Fainai. Dabar čia tuo slėniu turbūt ir važiuosiu. Palei upę. Nes kelio per šitus kalnus tikrai nėra. Radau čia tokį kaip ir keliuką, pro kurį turbūt gal galima kažkiek ir paskui dasigauti iki upės. Panašu, kad smėliuko yra. Dabar čia įvažiavau. Pravažiavau biškių brūzgynų. Kažkokią pleistą namą. Nu, realiai ir čia galėčiau įsikurti. Bokštas, bet keliukas eina toliau.
Važiuojam. Kas čia gausis. Kaip filme. O gyvatė prašliaužė. Mačiau apačioj. Ten kažkas. Ir teoriškai tiesiai turėtų būti upė. Čia tai tikrai kaip pro džiunglės. Nu čia yra džiunglės tiesą sakant. Va bambukas koksai. Okei. Okay. Aikštelė. Ten kažkokia bežionė šoko. Nice. Reikia važiuoti tiek, kiek paskui galėčiau išvažiuoti. Jau prasideda molinai. Gal palieku aš dabar dviratį ir apsėjusiu. Pasižiūrėti, kas ten yra. Čia kažkokia terasa. Nu čia važiuota ir eita gyvulių. Tai takas aktyvus. Čia blemočkė. Mačetį man reikėjo pasiimti. O, matau. Okei. Okay. Ką aš žinau, krantas smėliukas, maudytis galima, pakankamai skaidrus, tai gal nėra labai katurga. Turint omeny, kad visos kelionės dinojuje aš visą laiką, kai dantis įsivalydavau, aš skalaudavau su dinojaus vandeniu. Visada. Visos 4 mėnesius. Tai negalėčiau labai skūstis šito vandens skaidrumu. Mes kantos čia iš viso toks fancy gyvenvietė. Iš ten aš atvažiavau, čia taip toks keliukas. Ką, žinau, šiaip visai nieko, o čia nusimest palapinę. Dviratį atsistumčiau. Visai nieko, tikrai. Ten vakarai kažkur, tai ten bus rytai. O, tai gerai. Iš už tų kalnų negreit iškils. Nu jo, tai prasme, ten geriausias, kiek matau, priėjimas prie vandens buvo. Bananiukų giraitės. A, gal kažkas galvoja, kad kai kartais vlogose matosi tie žali bananai ir kabo, kodėl aš jų gal nenusiskinu ir suvalgyti, tai žinokit, jie taip nelabai valgosi visų pirma, tu jų neprisinokinsi. Esu bandęs, stovėjo porą gal savaičių, nieko neįvyko, kai buvau Balyje. Plius tu, kai jį pralauži, jisai labai kietas būna, nes dar žalias. Ir toksai skystį leidžia, tai tą skystį tu tik jeigu priliesi prie kažko, kokio rūbo, rūbą gali išmesti, nes toks lipnumas, kaip sakai, ir viskas neišplausi. Tai bananai čia taip randam nuo medžių, tai žinau, kad nepais kaip maistas. Ai, bet buvo ten irgi labai gerai, tai jaučiu. Nesimėtau ir stumiuosi dviratį. Mūsų.
Na štai, įsikūriau, apsipyliau druskos ratą aplinkui, nes čia visko gali būti. Ir šiandien turim 101,3. Tai va, tiek nutolom. Ir jau esam šalia Padangų miesto. Prie upės. Jo, prie upės. Gerai. Ačiū taip. Nuo to medžio vis kažkas kapt. Kapt kartais nukrenta. Ir paskui kilo tokia mintis, prisiminant, ką pats esu matęs per filmus. Pasibandžiau. Teka. Tik nežinau, ar šitas yra nuodingas, ar kaip tik geriamas. Dabar nebepamenu. Žodžiu, išgyvenimai džiunglėse, tikrai ta žodžių prasme. Dar tolumoje ten šventykloje gėda maldas, tai iš viso. Atmosfera čia kosminė. Visiškai kosminė atmosfera. Ten groja, čia groja, čia džiunglės už manęs, jūros periodo parkas, čia upė, vaizdai, kosmosas. Pabandysiu rytoj pakelti droną tarp šitų va, kalniukų. Turėtų gražiai atrodyti, įspūdingai. Nu ką, einam? Vanduo geras. Geras. Gerai, tikrai gerai. Galvau bus gan šaltesnis vanduo, bet panašus į vandenyno. Tai jūros periodo parkas tarė jums ate. Eisiu ilsėtis. Ir to didelis miestas. Reikės tenais dar apsimti reikaliukais. Matysim, kaip seksis, vodai aplinkui su karatus. Gerai, reikia lysti, pirmo nusidžiavinti ir susitiksime rytoj iš džiunglių. Čiau.